Labą vakarą, esu Algimantas Aleksandravičius, fotografas. Ačiū, kad atėjot, nepabijot tos koronės. Jeigu bus klausimų, kol aš kalbėsiu, klauskit iš karto, paskui galit pamiršti. O turbūt visi jau perskaitėt Jano Bulgako žodžius. Man tai vienas iš tokių pagrindinių, tokių tezių, teiginių. Ir aš galvoju, kad čia ne vien fotografams tiktų ir bet kuriam kūrybiniam žmogui. Vienu žodžiu, reikia išmanyti, aukotis ir aukoti. Norint padaryti gerą fotografiją, esu giliai įsitikinęs, kad turi būti idėja, šviesa, nuotaika. Bent vienas iš tų, kad būtų. Norint padaryti tikrai gerą fotografiją. Ir turbūt pradėsiu nuo to, nuo idėjos. Čia buvo labai įdomi istorija. Aš gyvenau Panevėžyje, čia Ričardas Gavelis, rašytojas mūsų, prozininkas. Ir man nusakė vienas žurnalas gana žinomas, nufotografuoti Ričardą Gavelį. Aš jo niekad nebuvau matęs gyvo, tik tai skaičiau Vilniaus pokerį, buvau skaitęs. Ir galvoju, kaip jį nufotografuoti. Nusipirkau Respublikos laikraštį, jis ten turėjo savo vedamąjį. O, pažiūrėjau, tokie akiniai kažkokie. Nuėjau pas savo draugą į optiką, sakau, paskolink man rėmus ir įdėkit kokius minus pusantro optikos stiklus. Ir vieną išmuškit. Nu, vailai aišku, pasižiūrėjai mane. Ir galvoju, jeigu iš karto neišmuš, tai dėsim tą vieną stiklą tol, kol... Bet iš pirmo karto tai tukt. Ir labai man pavyko. Ir dabar supratau, kad labai bus sunku įtikinti jį užsidėti tuos akinius. Ir aš nuvažiavau į suokalbį, rašytojų namus, laukiu jo, jaudinuosi. Jau ten pažiūrėjau, kur aš jį pasisodinsiu prie lango, ten kokia šviesa bus. Ten va mano dar skrybelė kažkur numesta, galvoju, popieriaus lapą padėsiu, jau ten gvildenu tą savo mintį. Išeinu į lauką ir žiūriu, jis pareina. Aš jį kažkaip įsivaizdavau daug stambesnį, o jis taip prieina ir aš matau, kad jo akiniai ne tokie, o kvadratiniai kažkokie. Ir aš vietoj, kad pasakyčiau labą dieną, arba maestro, taip toliau, sakau, jūs akinius pasikeitėt. Jis sako, nu taip, sako, kas yra. Ne, nesakė taip, sako, o kas yra. Aš ištraukiu, bijau, kad nesuturpėtų, tie sakau, gerbiamasi, sakau, čia jūs tokius akinius nešiojat. Nu, sako, gal tokius kažkada nešiojau. Sakau, galiu sėdėti, sako, kodėl aš turiu sėdėti, ką aš pinigų neturiu, kad sudaužytus akinius nešiočiau. Čia apie idėją, bet užsidėjai, paskui jam tą nuotrauką patiko, beveik žurnalų viršeliai, paskui literato gatvė yra reljefas padarytas iš šitos fotografijos, Ričardui Gaveliui atminti. Bložė, ta pati idėja buvo tik tai tokia, kad su vieniais laikais minus 15 dioptrijos stiklai buvo labai stori ir užtekdavo rėmą patraukti, akinių rėmelį patraukti link nosies galo ir iš karto atspindys stikle. Ir aš tai išnaudojau. Na, idėja yra ta, kad čia juosta, čia yra fotomenininkas Stanislovas Žvirgždas, fotografijos istorikas. Keramikas gana žymus, Alytuje gyveno, dariau ten dailininkų tokią seriją ir pagalvojau, kodėl jis negalėtų pats kažkaip personifikuotis į savo kažkokį kūrinį. Ir aš paprašiau, kad jis ten sušlapintų molį, pradėtų tepliuoti save. Čia mes su Virginiju Kinčinaičiu menotrininku buvom mažojo Lietuvoje pasivažinėti. Vieną dieną sako, algi pravažiuojam, sako, su tavim noriu pasivažinėti. Ir taip blogai jaučiausia, sakau, nelipsiu į tą švyturį, sakau, Virgi, tu vienas, nu, stovi prie tvoros, prie vartų, žiūri, toks mažas, nedidelis voratinklis. Palaukus, taip nenorėjau prie tvoratinklio fotografuotis, bet čia irgi apie idėją šnekant. Va, dabar noriu pasakyti, kas fotografija domitės, arba pats fotografas, portretistas turi būti labai šnekus, bet ne plepys. Bet kartais gali būti taip, kad su jumis žmogus visai net nešnekės. Taip panašiai buvo man su Saboniu. Irgi užsakymas buvo ir jis kaip tik buvo grįžęs iš Amerikos, pabaigęs su sportais. Ir aš galvoju,
Kaip padaryti, galvoju, būtų gerai įtikinti, kad jis subadytų savo kamuolį ten Kauno sporto mokykloje. Aš atvažiuoju pasistatotinimo švietimus kažkokius, ten sporto salė didžiulė, ta salė, viskas taip gerai įrengta. Ir kažkas man šviesą užstojo. Ten tokios duris buvo, atsisuko. Žmogaus nėra, galva suko. Niekaip gyvo nebuvau matęs abonę, nu tokio didumo. Ir aš dar taip susijaudinau, pribėgau. Ai, kaip pradėjau girti, sakau, Arvidai, aš esu, jis taip žiūri, kaip jūtelė kažko, kad jau. Aš galvoju, kad jis dar negirdi, aš dar garsiau šaukiu jam. Sakau, aš esu toks. Sakau, ar sutiktumėte atsisėti ant suliuko, sakau, aš turiu idėją, sakau, tokią vieną, bet prieš tai, sakau, gal paukotumėt vieną kamalį savo. Aš fotografuoju, gal kokį valandą laiką, jis pasakė tik tris sakinius. Vienas iš tų sakinių gerai buvo pirmas, kad jis sutinka kamalį atnešti. Atnešė kamalį, atsisėdant to suliukais buvo vis tiek mano ūgio, ant tokio žemo suliuko. Aš sakau, gal peilį kokį turi, sakau, reikėtų tas skilės prabadyti čia, sakau. Tu baigiai sportą, sakau, čia pirštus įkišai, oras išeina. Sako, gerai. Ne, nesakė nieko. Nu, jie atnešė peilį, bet tą peilį, kur ten atrodo viskas auksų padaryta, sidabro siūlai susiūta, tai jo sporto mokykla, atnešė tokį pirmo pasaulinio karo 14 metų tokių vokiečių durklą, visą surūdijusi. Ir jis atsisėda, sako, čia taip Arvidai ranką sudėk pirštus. Ir aš nežinodamas tos fizikos ir ten, kad kamuolys sudarytas iš daug sluoksnių, bandau pradurti, o tas peilis šokinėja atgal. Antras sakinys jau buvo, klausyk, gal aš rankas patrauksiu. Tai va, tada aš jau atsižymėjęs, išurbinau tas kelias visas, tada jis uždėjo tą ranką, mes fotografavom, paskui dar iki pusės pusnogis ten nusifotografavo. Ir jau išėjau, atsisveikinau. Galvoju, tas kamuolys vis tiek jam nebereikalingas, buvo pasiimsiu autografą. Užėjau į jo kabinetą su kamuoliu. Sakau, gal gali pasirašyti. Be abejo, viskas. Tris sakinius pasakė. Čia apie idėją. Čia Erlickas Juozas, kadangi jis toks labai aštrus savo, čia praeitais metais fotografuota, labai aštrus savo rašymuose, taip toliau galvoju, aš jį padarysiu su Nančiakom. Kad kertais ten toks kaip karatistas dar kažką. Ir aš sakau, Juozai, aš atsivesiu toj Nančiaką, sakau, mes su jie tokie pusiau draugai esam. Sakau, tu galėsi, o sakau, kas tas yra Nančiakas? Nu, sakau, panašu į spragilus, kur grūdus daužo. Gerai, sako, tai aš ten su laikrodžiu stenuoju, nusipatavau, čia mes vis dar kalbam apie idėją. Kita idėja buvo tokia, ir aš galvoju, ir jums patarčiau, bet ką darot, ne vieną ieškokite kadro gero. Ar nufotografuoti ant vaiką, ar pilį, ar kažkokią žolę žmogų. Bet kai jūs darysit, pavyzdžiui, laiptinės kaimynus visus, 12-15 žmonių, pas jūs atsiras toks įdirbis, kad nebūtų po vieno kurpalių. Kad visi kadrai nebūtų iš kairės į dešinę, iš dešinės į kairę, bet centruoti. Jūs pradėsit labai šviesiai mąstyti fotografijai. Nes jūs suvoksit vieną dalyką, kad jau šitaip aš darau, jau dariau ir dabar aš turiu kažkaip kitaip elgtis, kitaip daryti. Jūs patys užauksite su savo darbais. Ir man, kad čia užsakė lietuvių ambasada Ukrainai padaryti po oranžinės revoliucijos intelektualus Ukrainos, aš pagalvojau, kad leisiu dūmus. Nusipirkau ten tą diskotekinę mašinėlę dūmų ir vežiojus. Būtų du kartus jinai man perdegė, čia irgi yra perdegusi. Čia yra animatorius toks, kur yra pastatęs kapitono Vrangelio nuotykius. Vaikams toks labai buvo populiarus filmas. Ir tada, sako, aš turiu pipkę, sako, gal aš parūkysiu. Čia irgi panašiai, mažinėlės nebūmės. Ir jis nerūkė, bet dūmus pūtėm visi. Čia skulptorius, nu aš jau ten nufotografuoju apie 50 gal. Ir visi yra kažkur dūmuose. Kad tas blogis praeina ir jie kaip išeitų į laisvę, iš rūko. Užsakė kažkada Žalgirį, padaryti Žalgirį, Žalgirio klubą ten. Ir aš galvoju, nenoriu su krepšiniu, nenoriu su kamuoliu, padarysiu juos kaip ateivius. Tokius va nusileidžiu su visokiam konstrukcijom, su laidais. Čia pasiūlis.
Paskui buvo toks labai įdomus ciklas. Man tai buvo labai įdomus tom, kad aš pats užaugau per jį, ne tik fotografiškai, bet kaip ir žmogus. Kreipėsi į mane algojimas toks, tokia firma, kur dirba su vaikais su negalia. Ir sako, Algimantai, ar negalėtum tu nufotografuoti neįgalų vaiką su labai žymiai žmonėmis? Sako, čia spekuliacija. Bet sako, tėvai to nori, kad tie vaikai integruotųsi į visuomenę. Nu, aš pakalbėjau su tėvai, sakau, gerai. Tai va čia Karšinovas Augustė. Paskui po šito fotografavimo jis net spektaklį pastatė apie neįgalią mergaitę. Čia buvo labai įdomus dalykas. Vaikeli, dažniausiai ten jie yra autistai, tie vaikai. O šitas yra su kojom, problema su stuburu nuo mažų dienų yra. Ir kai atvažiavo, aš Andriui sakau, gal tu mažą gitarytę atsivež kažkokį. Sakau, paduosi, kažkaip bus įdomaus. Jis paima gitarytę tą mažą. Taip, paima keletą akordų pagroja. Ir žinot, kas sugrįžo iškart Led Zeppelinus. Tas mažas vaikas, tas Andrius. Opa, kas čia, sako. Ai, sak, tėtį išmokino. Ir jie tas pradėjo groti kartu. Man skirdavo vaiką. Aš pasirinkdavau vietą, lokaciją ir kaip sugalvoti nufotografuoti juos. Čia skolinausi Europą, šį parduotuvį skolinausi žemėlapį. Čia autistas berniukas. Čia irgi autistas berniukas. Banionis Donatas. Nusipirkau tokį didelį kepalą duonos. Va čia duona yra, jeigu ką. Ir pabandžiau, kad jis taip vaišintų tą vaiką, paprašiau ten. Primarijus Nerijus Iška, su autistė mergaitė. Čia mergaitė Liliputė, Juozas Tankevičius, mano kepurištė. Serija vadinasi Negalios nepalesti. Ne didžioji, didžiai, paskui mažoji, paskui vėl, kaip būtų be negalia galėtų būti, negalios. Nepalesti, galios palesti. Čia galim skaityti dvejopai. Tai va čia, jeigu kalbėti apie idėją, nes idėja yra labai svarbu. Bet kartais jūs ateinat fotografuoti, jūs galite turėti idėją, ką norit. Pavyzdžiui, tu galvojate ant namo atbarilos nufotografuoti kažkokį žymų žmogų. Bet jis nesutinka. Jis nenori, jis bijo. Ir jūs tai turite žinoti, arba sakai, ar galite pasikeisti ant baltinius. Ai, sako, aš nenoriu. Taip gali būti. Ir jūs turite improvizuoti, jūs turite visą laiką žinoti, kad nebus taip, kaip visada, kaip jūs norėsite. Ir aišku, labai yra svarbu šviesa. Nes labai dažnai manęs klausia, kokią šviesą pirkti. Ar ten multiblicus, ar dar kažką. Sakau, neleiskite pinigų tokiems dalykams. Nieko nėra geriau kaip viena lempa arba ekranas, monitorius, kuris iškart pašvies žmogų, jeigu nereikia ten pradirbti kažkokių kraštų, kažkokių dalykų. Ir lango šviesa. Sutaupysit labai daug pinigų. Ir mėgstu iš vis vienos krypties šviesą. Juozas Aputis. Visiškai du lango šviesa. Vienu prožektoriaus šviesa. Aktorių panežė. Čia buvo įdomu, paprašyti, čia pas Gedą namuose, pasigyta Gedą poetą, vieną didžiausių, manau, visų laikų poetą. Tai čia jo žmona, jie buvo amžinatelis, ir paprašiau, kad žvakę palaikytų. Jeigu matot šešėlis nuo akinių, atsiprašau, šešėlis va nuo akinių, žvakė va čia stovi kažkur ir šešėlis krinta taip. O čia buvo plakatas su peršviečiamas duris su popiežiu. Čia 98 metų fotografija. Ir tuo pačiu aš galiu pasakyti apie šviesą kalbėdamas, bet bendrai praeisimės, kaip reikėtų prakalbinti jos. Kai jeigu kas nors pasako, nėra šviesos, arba į gamtą važiuoja, sako, ne oras peizažą fotografuoti, netikėkit. Taip kaip nėra blogo oro, yra blogas rūbas. Ir čia yra labai svarbu jūsų pažiūra, jūsų įsitikinimas. Jeigu jūs norėsit, jūs padarysit, aš visada sakau taip, jeigu degtukas dega, o liepsnelė tokia, jau gali fotografuoti. Ir mano kredo yra toks Sigitos Gedos žodžiai. Irgi turbūt visiems tiktų kurintiems žmonėms. Pasakysiu ne pažodžiui,
Jeigu nori ką nors pasakyti ne kasdieniško, akis pasiskolink iš žvėries arba paukščio. Tai visą laiką turit kažkaip kitaip pasižiūrėti. Nes visi turbūt taip prieisi, va taip nufotografuos. O gal jums reikia pelkę atsigulti, gal jums reikia užlipti ant laiptelių kažkokių. Arba iš vis pakrypti prisigėrus 45 laipsnio kampo. Kad kažkaip kitaip pasižiūrėtume. Arba sako, per aktyvį saulę negalim fotografuoti, nesąmonė. Tai pamatysit. Aktyvi saulė. Aktorius Algirdas Paulavičius. Praeitų metų fotografija. Bernardino ten. Bendruomenės vadas. Iš vis vienas spindulys bažnyčiai. Dominikonų. Nebūna blogos šviesos, būna tik įsitikinimai. Kaip ir gyvenime, pažiūra būna. Koršunovas prie nuos bažnyčios. Kunigas Grušas, šiaip praeitų metų, ruduo. Nulango šviesa, viena šviesa. Kartais naudoju, jeigu yra pagalbininkas man, kažkas ten atėjęs, ar jo koks klierikas, arba, nu, sakykime, jeigu su juo. Tai paprašau, kad popieriaus lapą palaikytų iš krašto, kad truputį prasišviestų aną pusę. Arba kokia balta trubulė, ar balta siena, jeigu būtų, tai pradirbimas bus kitoks. Filosofas Mažeikis. Kompozitorė Onutė Narbutaitė irgi viena šviesa. Vienos krypties. Masalskis Valentinas. Čia su lempa šviesčiuosi, su staline lempa. Dažniausiai būna taip atvažiuoju į namus ir ką jums patarčiau, neprašykit žmogaus ateiti į studiją. Nu, aišku, čia įvairiai yra ir tai netaisyklė, kad neprašykite. Aš tik tai pasidalinsiu savo patirtim. Žmogus labai gerai jaučiasi savo namuose, savo dirbtuvėse, savo kažkokio jo prieigose. Jis jaučiasi šeimininku. Ir jau yra jums pliusas fotografuojant. Jeigu jis ateina į svetimą erdvę, į kažkokią lokacinę zoną, jis toks išgąstintas yra. Neramus viduj. Taip kaip katinas vaikšto ir uodegą vizgina. Satyrikas Michailas Žvaneckis. Tarp kitko labai gražiai istorija, šį fotografuoja Maskvoje, tai mega žvaigždė yra. Ir jis man sako taip, sako, žinai, visas postsovietinis šalis, kurios buvo Tarybų sąjungoje, visos provincijoje yra, ir visi miestai provincijoje, palyginus su Maskva, sako, ir Sankt Peterburgas, ir Tadžikistanas, jis ir miestus vardė, ir respublikas. Ir paskui sako, išskyrus Pabaltijį, jūs visada, sako, buvot kitokie, o dabar namo sugrįžot. Čia buvo, aš du antrais fotografuoju, buvau 12 metų po nepriklausomybės. Ir sako, nepataikau, ne dėl to, kad tu fotografuoji mane. Raikinas, teatro režisierius, satyrikas. Čia daugelis turbūt pažįsta dabar kylantį didelį žvaigždę, Elijus Martinenko, aktorius, rašytojas. Praeitų metų fotografija. Ir čia tarp kitko irgi viena šviesa, lango šviesa, va tokio lango kaip yra. Čia toks langas stovi. Ir krenta viskas. Ten užtenka šviesos, kad šiek tiek prasimatytų duris, prasidirbtų. Čia pas manęs dirbtuvėse mano geras draugas, bičiulis, Gediminas Kajenas, redaktorius dviejų žurnalų, vyriausiasis ir metų redaktoriaus pavaduotojas, tiesiog mes bendraujam. Dar ką noriu pasakyti, jeigu fotografuojat portretą, labai yra svarbu, dėl ko sakau, turit kalbėti jūs ir neleisti kalbėti pašnekovui, portretuojamajam. Pasakysiu, kodėl, todėl, kad tai ir nestetiškai, jis bus išsižiojęs, bus kažkoks nevykęs reportažas. Tas pats, kad žmogus, jeigu kramto maistą, tas pats, čia tokie guzai žanduose, tai ir nestetiškai, ir nepagarbu labai žmogui.
Tai kai aš kartais išeidavau ar iš Landsbergio, ar iš Tukalekino, ten, nu jau bendrinu tos žymių žmonės, aš ir Rusiją, ir Ukrainą, Tadžikistaną, Kazakstaną, visą tai, bet po 50 žmonių kažkur sufotografavau. Ir kai išeini, visi manęs klausė, ką kalbėjai su kosmonautu, kuris pirmas į atvirą kosmosą išėjo. Sakau, žinot, mylėjai, aš atėjau nusinešti skalpą nuo jo. Kalbėjau aš, o jis sprendė viską akimis man. Aš užduodau užduotis ir sakau, tu man atsakyk akim. Aš dar papasakosiu, kaip aš dirbu, parodysiu. Todėl, kad aš, nu, žurnalistui yra gerai, jis ateina, paklausi, išeina turtingas, sužino viską apie jo praeitį, apie vaikus, apie visokius nuotykius. Aš ateinu su vienu tikslu, kabutėsi, nuimti skalpą nuo to žmogaus atvaizdą. Ir ne bet kaip, o šiek tiek įlysti vidų ir būti silovogiu, pavokti jo kažkokią tokią dvasinę būseną, pergyvenimą kažkokį, džiaugsmą. Šarūnas Sauka. Visi portretai yra padaryti ne kažkur. Aš pas visus esu čia jų erdvėse, praktiškai namuose. Aš bendrauju, kalbu ir visados man yra džiugu tik tos fotografijos, kurios atrodo, jeigu anksčiau gal įsižeišiau, sako, kaip tu gerai pagavai. Aš buvau čia, kad pagaučiau tokį kadrą, aš ten 20-30 minučių dirbau. Ir nėra taip, kad tu pagavai. Tu tiesiog šneki ir tas žmogus nugrimsta kažkur. Ir tada jau tu turi sėkmę, kaip ieškai grybų ir matai, o toks, po beržu. Čia apie žmogaus vidinę būseną. Prieš dvi dienas fotografavau platelį Kornelijoje, viršelioje. Knygą dabar leidžia. Čia pats paskutinis portretas. Prieš dvi dienas čia yra Bernardinų bažnyčia. Vienuolynas. Viena šviesa. Nuo lango. Ir tai yra prieš šešias. Na ir koks portretas yra be nuotaikos. Nes galima identifikuoti. Ateinat pasui, aišku, po 20-50 metų ar po 100 netgi pasinės nuotraukos patampa tokia retenybė, kaip yra mūsų iškilus ir fotografai ten. Dar prieš pirmą pasaulinį karą fotografavę žmonės pasui, dabar jau pasidarė menai yra. Nes fotografija yra apskritai laiko ženklas. Ir kuo toliau ta fotografija, tuo įdomesnė darosi. Bet jeigu mes kalbam apie psichologinį portretą, be vidaus, tu paprasčiausiai tik tai identifikuoji žmogų, daugiau nieko nėra. O jeigu giliau, reikia paprasčiausiai arba, nu nežinau. Aš žinau be abejo, bet sakau, jūs kaip ateinat, suvokit. Aš, pavyzdžiui, žaidžiu tokius žaidimus nuo anekdoto, nuo juoko jo iki liūdesio, iki ašarų. Esu pravirkdęs gal kokius 12 žmonių, tokių labai iškilių, didžių žmonių. Net pasakysiu, kaip aš tai darau. Na ir dabar. Čia yra Vyčinas, folkloro vadovas etno muzikos. Ir kurioje čia vietoje mes stovim dabar. Čia Keistuolių teatro aktorius. Šitas kadras yra pagautas. Čia retenybė man, čia aš tiesiog įdėjau jų, kaip pagautą kadrą. Čia konkrečiai dirbau, čia Kasinas yra vienas iš iškeliausių mūsų džiazo meistrų Lietuvoje. Čia per Saulės užtemimą fotografavau jo namuose Vilniuje. 98 metai, čia labai labai senai. Bela Ahmadulina, viena iškiliausių turbūt Rusijos, Tarybų sąjungos buvusios, po sovietinių šalių poetė. Jinai tokia Cvetajeva, Achmatova reabilitavo ten Rusijoje, kad į vadovėlius atgal sugražintų, tokia disidentė didžiulė. Kai mirė Rusijos laikraščiuose, šitą nuotrauką visur buvo skelbiama. Na, prie šitas fotografijas šiek tiek staptelsiu, papasakosiu. Aš esu fotografavęs aktorius, režisierius, gydytojus, rašytojus, dailininkus, šokėjus. Aš galiu pasakyti, nėra paprasčiau, kaip bendrauti su aktoriais
Ir nieko nėra sunkiau, kaip padaryti aktoriaus portretą. Ir pasakysiu, kodėl. Todėl, kad aktorius savo gyvenime, ypač jeigu vyresnis, yra suvaidinęs per 200 vaidmenų. Ir kai jam tu pasakai išgyvenk tą raną, arba tu nuėk į vaikystę, ar nuplauk mamą į kojas, jis iš karto bando užsidėti kažkokią prisiminęs kaukę, ten iš Hamlet, ar iš Otelo, ir iš karto, o, tokius. Ir kai nufotografuoji, paskui išryškinė, ar juostelė, ar suskaitmina, rezultatą pamatai, supranti, kad visur suvaidinta yra. Ir jeigu jūs norit padaryti gerą kažkokį dalyką, gerą fotografiją su jais, jos reikėtų fotografuoti, kai jie mokinasi tekstą, arba kaip šita ponia grimuojasi prie veidrodžio. Jie nevaidina. Jie visiškai nevaidina. Geriausiai portretai turbūt išeina, man bent iš tų visų grupių, ką sakiau, tai yra gydytojai ir rašytojai. Rašytojai užtenka pasakyti, ar galiu vieną mintis eilutę sukurti šalia savo tos. Aš sakau, suprantu, Sigitai, sakau, nu čia gedai, tobulas tavo tos eilutės. Aš jam pacituoju jį ir sakau, dabar nusileidai dvasiai, sako, dar vieną eilutę. Ir iš karto jis, jam žodis tampa kūnu, ir jis iš karto pradeda mąstyti, o man tik to tai reikia. Nes jį pasisudinė ar tą ar kitą žmogų, iš pradžių reikia tą lokaciją surasti. Aš ateinu, apsižvalgau, sakau, aš čia norėčiau jums fotografuoti, praktiškai iš tos vietos niekur nebeinu. Retai, kada einu dar į kažkur. Čia yra Kazakstano, vienas didžiausių ten primarijus ir baletmeisteris baleto, Ajuhamovas. Alfredas Bumblauskas. Viena lango šviesa. Ir čia irgi, neatsimenu, ką aš jam sakiau, ką aš ten norėjau, kad jis ten. Nes jis yra pats labai artistiškas ir labai dažnai fotografijos išeina kaip aktorius man. O čia buvo tokia kažkokia nuojauta tokia, kažkur ateities. Monsignoras amžinatilsis. Dar, mylėjai, kas yra labai svarbu, kai žmonės fotografuoja, praeina kažkiek laiko, supranti, kad gali padaryti naują galeriją, išėjusią Anapilin. Tai yra didelė vertybė, žmonių nebėra, o fotografijos jie kaip gyvi. Absoliutiškai. Ir dabar išėjo mano knyga, Fotomenininkų sąjunga išleido, ten best portraits, nu, portretai geriausi man. Tai suskaičiau, ten 98 žmonės sudėti, 34 nebėra. Ir dar kiekvieną dieną kažkas išeina. Monsignoras Vasiliauskas. Šviesus labai žmogus. Čia mes kalbam apie nuotaikas. Čia galėtume Tistofelio Dumaitį vaidinti. Mūsų vienas iš keliausių kino aktorių. Bet čia aš pasi namuose fotografuoju. Aišku, ten nusifotografuoja ir pasidarai labai daug tų portretų. Ir kur liūdnas, ir kur juokiasi, ir kažkoks susimastęs. Ten, čia dar juostom viską fotografavau, ant juostos. Bet kai rinkiesi, paskui po kažkiek metų, kai padarai ne vieną parodą, nesvarbu, ar jūs portretą fotografuosite ar peizažą, jūs suvoksit, kad jūs iš tikrųjų save fotografuojate, ar žmogų, ar lauką. Nes viskas priklauso, ką jūs atsirinksit. Mano fotografijoje, mano arteliai, tai beveik besijuokiančių žmonių nėra. Nors aš visus turiu tokius. Ir save pasitikrinsit, žinokit, čia toks psichologinis testas yra. Amžinatilsis vitražininkas, Kazys Morkūnas, vitražininkų tėvas. Daugelis bažnyčių, visokių meno mokyklų, stiklai jo daryti. Nacionalinis irgi premijos laureatas, Kudutis tapytojas. Aš dar buvau pakvistas į Baškirį, ten buvau italai pakvisti, aš buvau pakvistas prancūzas. Mumis vežiojo apie 600 km po kaimus. Ir ten buvo, kaip ta šventė dabar vadinasi, labai daug metų praėjo, 15 gal. Sabantojus, dar kažkaip.
Ir ten viešpatį, kai buvo įdomu, mes su Italu net, čia aš nenoriu, jie labai puikų žmonės, tie baškirai, bet mes visą laiką jokaudavom. Mes davom monetą arba lašindavomės, aš asmeniškai su Italu sakydavau, kai įsižiuos, arba bus du dantis, arba visi auksiniai. Nes pas juos arba auksiniai yra, arba du dantis. Nu, labai įdomus dalykas. Petras Repšys, vienas iš didžiausių, turbūt, po Čiurlionio šiai dienai dar gyvas, ačiū Dievui, ką tik vakar, už vakar su kakojam 80, jo yra freskos, Vilniaus universitete, knygos, visur, įvairūs medaliai, jubilėjiniai, monetos, 50 ir 200 padarytos. Bartas, Šarūnas, čia aš buvau nuvažiavęs prie Utenos, jis ten filmą statė, ir aš atvažiavau jį fotografuoti. Piteris Grinavėjus. Čia 2001 metai, ar 2000, nepamenu kokie. Mendeika ir Šerelytė, rašytoja, Renata. Žagrakalytė. Bet suprantate, aš tuo pačiu rodydamas nuotraukas kalbėsiu. Aš nepamenu, ką jį kalbėjau, bet pas mane kartais jau būna, net jau kartojas. Dažniausiai aš improvizuoju. Improvizacija tai yra man kaip pirmo dienui, kaip tėvas vienu metu. Nes kai pats užsivedi ir matai, kaip reaguoja į tavo kalbą veido, to žmogaus veido raumenis ir pats žmogus, tu tiesiog dar labiau užsivedi ir pradėsi šnekėti. Aš ne vienam esu, gal vienam, gal dviem sakęs, nu va matai erdvę. Paišai skausmą, labai skauda. Pasibaigė dažai pjaunė vienas paišai krauju. Arba sakau, tu matai, kaip tavo vaikas išnešamas iš gaisro negyvas. Ir iš karto verkia moteris, paveik verkia. Arba verkia. Aš atsiprašau paskui. Bet tai yra tikri dalykai nesuvaidinti. Ir čia kažkas buvo kalbėta tai, kad jinai pašiurpus yra. Čia palėpiai metų redakcijos fotografuošę. Ten labai grįžiai švies, aš ten labai daug, kokį 30 žmonių esu nusivedęs rašytojų. Danielis Rusys, tapytojas ir Lukas Petrausko. Viena dirbtoje dalytasi, bet čia aš jų parodoju. Taip. Tiksliau, jie mane pakvietė, ne jie atidarama, tiesiog parodyti man savo parodos, aš juos nufotografuovau. Pavyzdžiui, aktoriai. O čia kaip jau jie eina į sceną, jau ten kažkas vaidina, ten užkulėse mikrofonas, dabar tau laikas išeiti lygitą kažką, o aš ant stalo užlipau, sakau, lygitą, galvą pakėlę, aš fotografuoju, kad tai nėra suvaidinta. Šaugaitė Eugenija. Visose beveik sovietiniuose filmuose lietuviškai vaidindavo motiną arba motiną žemę, Karkos žmona, amžinatelis irgi miltinio gero aktoriaus. Aukščiausiai lygio intelektualai, eruditai. Unikalus žmogus, praktiškai visi jau išėjo Anapilin, Stankevičius. Kaip Jurėnai, arba pats Vaitekūnas Povilas Ričardas kalba, kuris yra manoma, kad geriausias vos ne 20 amžiaus tapytojas, įskaitant ir prancūzus, tai jis sakydavo, ką padarė Van Gogas ir Stankevičius, aš galiu tik tai ratais vaikščiant. Jis paskutinius 20 metų praleido beprotnami, arba, nu, psichiatriniai, kitaip taip gražiai kalbant. Bet jie atvesdavo į parodas parodyti, jam atskirą kambarį buvo ten suteikę, duodavo drobės, tapė, o paskutinius 5 metus iki mirties jis pasakė, aš aliejaus nepeliesiu, tai nuodas. Man tik sveikatai kenkia. Arūnas Žebriūnas, vienas turbūt iškeliausių mūsų kino režisierių. Čia tikra ašara. Čia aš fotografuoju apie 98-7 metus, 1998 metą ar 7, nepamenu. Ir jau atsimenu, nufotografuoju šitam jo bute ir išeinant galvoju, nu man reikia tos šviesotamsos. Ir žiūrėjau tas koridoriukas, ten dviejų kambarių butas. Sakau, Gediminai, gali atsisėsti va čia. O juostinis aparatas, ir taip aš atsimenu taip ant rankų. Tarp kitko, geriausia štatyvas yra rankos, žinokit.
Taip pat įsirėmė ir stengiasi nekvėpuoti ir taip. Ir aš jam bandau sakyti tokį dalyką, sakau, tu įsivaizduoji, pats miršti. Pats miršti, sakau, bet skambini motinai. Ir atsiprašinėjai, kad per tą savo aktorystę, per savo puikybę, tu jos negali veiviržinas aplankyti. Žinai, sakau, ir tu atsiprašai. Jis sako, tu nori, kad aš pirkt pradėčiau, sakau, norėčiau. Sako, aš turiu savo, sako, čia tos visus, rusiškai sako, prijomus. Nu, veiksmus, kaip aš pravirksiu. Ir taip, opa. Ir svarbiausiai, išfotografau gal daugiau kaip pusė juostos. Ir tik tai vienoje fotografijoje ta ašara, kaip laivas, pasiruošęs išplaukti. O visos kitos, kadangi ilgas išlaikymas yra, jis turbūt, jeigu fotografuoja, žinot, kas ilgas išlaikymas yra, nebesimato judančio daikto. Ir kai ašara rieda, jau jos nebėra. Ir va, vienintelis kadras ir išėjo toks. Na, yra fotografų, kurie sako, ir dabar aš žinau tokių fotografų ir gana žymių ir senosios kartos, tai iš karto turi susikadruoti va šitaip ir nieko kirpti po to negali. Nereikia kadruoti, nereikia nieko, nes čia bus autentiška. Aš nesutinku, nesutikau niekad ir nesutiksiu. Pasakysiu, kodėl. Nes formatai kamerų irgi įvairūs, yra ir panoraminis, yra 6x6, yra 24x36, įvairiausi formatai yra. Man esmė yra galutinis rezultatas. Jeigu reikia fotografijai pasukti, nukirpti ausį ar akį, aš tą padarysiu. Kartais nieko nepadarai, o reikia turėti fotografiją. Ir daugiau to žmogaus nesutiksi. Tai ir buri. Anksčiau burdavau su didintuvu. Ten pasakai taip, taip, kadruoji, prikerpi. Dangstai, lekalus visokius daraisi. Tamsinimus daraisi. Čia rodysiu kadravimą savo tokį. Įskirtinį. Čia buvo labai įdomu, pas Eimuntą Nekrošių, aš normaliai draugau su juo. Ateinu jo namus, jis dar paskutinį metų jis nuo savo name gyveno ten Markučiuose, bet taip jis visą gyvenimą gyveno, kur Filharmonija yra. Šalia iš karto, vos nesekančios duris. Ir aš žiūriu, iš jo Hamleto plakatas, aukštai, ten, o lūpos gal 30, 350, nežinau, ir aukštai plakatas. Sakau, tu Eimuntai gali, sakau, ant stalo, sakau, aš padėsiu kėdę, dar kažką, kad atsisėstum taip, kad būtum su tuo pjūklu. Sakau, pats tu pjaustai ten Čechovus, mėgsti tekstus perdarinėti. Ir sakau, tau labai tiktų. Sako, gerai, bet aš neatsimenu, kaip aš nukur fotografau, nes tai yra irgi toks pats lygis. Bet aš neatsimenu, kad aš būčiau užlipęs. Aš iki dabar neatsimenu, kaip aš fotografavau, nes tai yra akių lygis. Jacovskis, va. Kadravimas irgi viena akis. Aišku, fotografuojant mylėjai, pradžioje reikia irgi kadruotis, jeigu yra galimybė. Jeigu reportažą darai arba gatvės fotografiją, aš dažnai nupilvo fotografuoju ir nupėties, ir žiūrėdamas į žmogų, kadangi jis yra, kad nematytų, kad tu fotografuoji, jis mato, kad tu turi aparatą, bet nu nelendi akis. O čia jau konkrečiai su manim, su juo aš dirbu. Ir kadruojus, ir atvira diafragma, ryškyti akis. Amžinašinis išlyžys, irgi supjausti tą fotografiją. Nes kuom yra kartais išlošiama su tokiais stipriais kadravimais, arba jodai baltoj fotografijai, nespalvotoj, galim parodyti dominantę, pagrindinius dalykus. Dabar būtų spalvota, ten būtų raudonas ta širdutė auskaros. Ir jūs jau žmogaus nematytumėt, jūs matytumėt aktyviausią vietą. Matytume čirdutę ar kažkokį užrašą. Juodai balta to neleidžia. Neleidžia rodyti kraujosruvų ant nosios vyro. Pasidaro viskas, tu matai jau akis, matai rankas ar cigaretę. Jeigu dar tamsinį šviesinį, tu padarai esmę fotografijoje. Ir kadravimas taip pat suvedi tiksliai nuotaiką. Čia net pasukta, ne tik sukadruota, bet dar ir pasukta fotografija, kad nebūtų vertikalumo. Nes jeigu jau turit kartais kadrą, o jeigu ir neturit, turit, o reikia tą žmogų, tai jūs bandykit visaip. Ir pasukit, ir kirpkit, jeigu taip netrodo gerai. Aš tik su jumis, kaip sako, dalinos to, ką aš darau. O jūs kiekvienas, su kiekviena fotografija turėsit asmeninį, labai intimų santykį patys. Ir kartais kirpsit, kartais nekirpsit.
Kartais džiaugsitės, kartais mėsite šiukšlių dėžą arba dėlytinsit. Olita Dautartaitė. Dar kai visi sako, portretą reikia daryti su portretiniu objektyvu. Nu, kas į portretinis objektyvas? Tai nuo 50-tų, kokie 135-ių. Jeigu apie juos tą šnekam arba pilną kadrą skaitmenoje. Mano visi kadrai, nu praktiškai visi kadrai, kokie 99,5 nuošimčių arba procentų, yra padaryti su plačiakampiu, nu ir labai nedaug su normaliu objektyvu 50-tukų. Nemėgau niekada portretinio objektyvų. Niekada, nes be galvos tu nieko nenufotografuosi. O su plačiakampiu gali padaryti ir antrą planą, ką aš darau paskutinius 2-3 metus. Kažkokias detalės išryškinti. Bet fotografuojant reikia labai suvokti, nes kamerą taip pasuki, veidas išilgėja, taip pasuksi, išplatėja. Ypač jeigu artimesnis planas veido bus arba kampe, tą turit suvokti. Ir iš žmogaus, jeigu jūsų serijoje yra, esat sumastę daryti parodijas, tai tiks. Bet jeigu normaliai fotografuot, reikia labai įsisavinti savo plačiakampį. Nes kitaip žmogus ir nepagarbu, šnervis, negalim žmogus iš apačios fotografuoti. Nu, ką aš negaliu, aš nefotografuoju. Jūs gal įrodysit, kad galima. Aš tik kalbu, kaip man atrodo. Ir kaip per tą laiką, ką aš fotografuoju, aš matau, kad šnervių nesimatytų plaukų iš nosės. Jeigu fotografuosit, žmogus iškiša ranką, kažką rodo, su plačiakampiu ta ranka bus 2 kartus didesnį už galvą. Ir jūs dažniausiai šito nematysit pradžioje, jūs matysit jo akis, ui, kaip man pasisekė. Tada kirpkite ranką arba tamsinkite stipriai, aš nežinau, ką darykite su jį. Čia labai priklauso nuo kiekvieno kadro. Čia man tos rankos pasiteisinti, bet jeigu aš palieku visas nekadruoju, jos yra kamuolys arba bokso kriaušė. Taip pat iš Augaičio. Jūronytė aktorė Kauno. Čia kadravimai yra. Ir to galima išlošti labai stipriai. Jeigu duoti visą kadrą, tai ir nu, kažkur stovi, kažkas ten skaito iš tribūnos, jinai stovi ir ruošiasi išeiti. O jeigu jūs turit skaitmeną ir daug rezoliucijos ten, daug tų pikselių, jeigu iškrapysit, vis tiek jums 30-45 fotografijų gausis. O jeigu internete, tai iš vis be problemų. Čia aš norėjau parodyti, kad primarius Juška Nerijus. Man galva visai nesmė čia buvo. Aš norėjau parodyti per kojas jį. Ta didį balerūną per kojas. O tą galvą stipriai kirpau. Kunigas Palemono. Šaunus toks vaikinas. Irgi labai sukadruota, visiškai ilgi, vertikalė. Nors yra čia ir pečiai fotografijai, ir plaukai yra. Bet iš karto matosi du asmeniniai dalykai. Tai matosi šita skaistutė po kaklu ir žvilgsnis tas. Dievo link. Jeigu duodi visą galvą, tų aštrių akių nebėra. Prikerpi yra žvilgsnis. Yra labai labai stiprus žvilgsnis. Ir aišku, mes turim dar vieną dalyką suvokti, kam jūs fotografuojat. Jeigu jūs vestuvės fotografuojat, jūs turite labai gražiai daryti, kad jiems patiktumėt. Tiksliau, kad jie patiktų savo jūsų fotografijose. Nes kitaip jie pinigų nemokės jums. Bet jeigu jūs esat laisvi menininkai, laisvi fotografai, arba jeigu jau sakymą turit ir vis tiek renkat į savo kraičio dėžę meninės jūsų suvokimo fotografijas, jūs nebijokit karpyti ausų, akių, nosės, badyti. Čia ne jiems. Nes kodėl yra sudėtinga padaryti psichologinį portretą moters? Nes man ne viena moteris yra sakius, Algimantai, man nereikia tavo menų. Aš noriu būti graži fotografijai. Ir tai ir labai moteriška, tai ir labai žmogiška. Ir kai sutinki, jeigu gražiai išėjo padaryti, sako, ui, kaip aš tau dėkinga. Ir tau malonu yra. O vyrui svarbiausiai netrodyti jokingu. Nepadarykit vyro jokingo arba kokį nors įsigimus. Vyras su savo pragertais pakeis ir kraujosvarom jam viskas tiks. Svarbiausia, kad jis nebūtų jokingas.
Ir va tie prikirpimai duoda ir tą aštrumą žvilgsnio, ir labai daug ir pas mane fotografijų. Nu, daug nėra, jų kokie 10, kur užmerktos akis nemažiau kalba už atmerktų akių žvilgsnį. Nes jeigu jūs tą vidų pagaunat, jis ir generuoja, jis energetiškai išeina į išorę. Čia dabar dar prikirpo. Čia baigės fotografija užuolaidos link. Vaitekūnas Ričardas Povelas, vienas iš žymiausių mūsų tapytų. Dar gyvas, ačiū Dievui. Spivakovas, smuikininkas, orkestro virtuozai, Maskvos virtuozai, pagrindinis vadovas. Tai va, mylėjai, čia... Nežinau, kiek čia laiko dabar praėjo, kiek aš čia kalbėjau su jumis. Čia kaip ir tos pagrindiniai šviesa, kompozicija, kadravimas ir idėja. Jeigu turit klausimų kažkokiu, aš jums atsakysiu. Paskui žiūrėsim jūsų fotografijas, kurias atsinešėt. Ir bandysim, nu, pasikalbėti. Aš nieko ten nebandysiu taisyti ar aiškinti, ar pasakyčiau, a, čia turbūt kirpčiau, arba čia palikčiau, arba taip, bet jūs esat šeimininkai tų ir gaspadoriai savo fotografijų. Jūs galite išklausyti 10 nuomonių, o pasilikti vis tiek prie savo. Ir būsit gal teisus. Kaip yra tas aukso pjūvis. Jis turi būti ne aukso pjūvis. Jūs padarykite visiškai sugadintas kompozicijas ir padarykite 15 fotografijų seriją ir jūs jau būsit kažko įsimintini. Nereikia kaip tai rusų klasikai rašė Čilovėk futlerį. Jūs turite išlaisvėti visiškai. Ir vėl cituosiu gedą, reikia tas akis pasiskolinti žvirės arba paukščio, kad kitaip pamatytum, jeigu nenori tos pilkos kasdienybės. Ar turit klausimų? Kaukės neleidžia. Turėčiau vieną klausimą, man šiaip įdomu būtų sužinoti, iš ko jūs pats mokytės, kas jums buvo inspiracijas iš fotografijos. Iš dievulio. Tiesiog. Bet jūs vis tiek žiūrėjot kažkieno kitą. Žinot, aš labai geras klausimas buvo. Aš ant jo buvau toks negražuoti pasimovęs. Aš padariau didžiulę parodą Maskvoje 2003 metais. Metrinius darbus, lietuvių intelektualai. Čia beveik tą, ką rodžiau, jau jie buvo, nu, tie 98, ten 2000 metų fotografijos man. Miesto centre Maskvoje, fotomenininkų sąjungų organizavo Lietuvos, aš ten nuvežiau. Beveik dar po nepriklausomybės ne vienas lietuvis ten eksponavosi. Paskui tokios buvo, prie arbatos susėdom, kaip vyrai, nu, žinot, kaip prie arbatos. Ir sako, nu, sako, tu gal Sutkaus čia mokys, ar iš kažko, sakau, Sutkaus ir nefotografuoja. Sako, o tavo mokytojai kokie? Sakau, aš jų neturėjau. Ir sąjungos pirmininkas Rusijos sako, nesąmonė. Sako, tu jaunystėj pirkai Nemoną, ten to žurnalus, Švyturį. Sakau, pirkau. Sako, nuotraukas matėjai. Sako, ne tik mačiau, bet ir iškarpydavau, prie kažkokio eilių klyjuodavau. Sako, pasąmoniai, tu ir mokėsi iš to. Nes jis man pasakė, tu esi lietuvių, lietuvių mokyklos atstovas. Sakau, ne, aš nieko bendro su jais neturiu, iš pradžių sakiau. Ir kai jie man šitą pasakė, aš dabar sakau, taip, aš esu lietuvių fotografijos atstovas. Ir viskas, bet sakau, jūs pasimkit bet kokį ciklą ir pradėkit daryti, jūs labai užauksit. Po vieną nuotrauką tai bus tik viena, oi, gražiai, jūs galite su vienu nuotrauką ten Sony laimėti, ar Fuji laimėti. Bet kai jūs turėsit ciklą padarę, tai ir istoriškai labai svarbu yra. Nesvarbu, ar laiptinės, ar kiemo žmonės, ar peizažą kažkur, nes jo nebebus. Jau po 2 metų šito nebebus. Ir kai pradedat fotografuoti, iškart suprantat, o čia kažkaip neatsispaudžia, kodėl prieš tai? Aha, matyti reikia suvest ekspoziciją į taškinių. Nes jeigu bendrai suvedė, čia juodas veidas yra. Ir jums patys, kaip nu, turbūt pats irgi daugelis kas su kompu išmoko. Be knygų dar kažkaip, nes pradedi ten, kaip sako, maigimo būdu. Ir neklausykit, kad ten, aš pavyzdžiui, negaliu kategoriškai sakyti, neklausykit. Kai sako, mane truputį erzina, aš kalbu pirmųjų vardžių, apie vintažinės fotografijas, apie juostas. Aš didžiąją dalį savo gyvenimo fotografavau juostų, ant juostų.
Ir kai aš pamačiau, kokios galimybės yra skaitmenoj, ir kai aš sėdžiu po 18 valandų neperdėdamas, sukerbiu kokius du filtrus, padarau grūdą, atspaudžiu metrą, ir ateina Kunčius, kuris buvo technarius pasaulinio garso, sako, iš kur tu tokia juosta su tokiu geru grūdu gavai. Suprantat, viską galima padaryti. Ir aš jums pasakysiu, paprastą elementarų, dabar man reikėtų jūs fotografuoti, arba būdavo spektakliai su vietiniais laikais. Tai sustabdydavo spektaklį. Visiems pasakydavo sustoti. Va šitaip nejudėti. Susišviesdavo ir tada fotografuodavo. Dabar aš ateinu, aš 3 mėnesius dirbau su keistuolių teatru, buvau užsakymas, tai padaryti spektaklius ir portretus aktorių. Aš atsisėdu trečioje eilėje, pasiimu savo tą neperpolį, tokį mažutį kamerą. Aš turiu labai brangių kamerą, bet kai pamačiau, kad išėjo sisteminė kamera, aš ją nusipirkau ir kokius 5 metus jos iš rankos nepaleidžiu, nes turiu brangiausią Nikoną, 8 objektyvus. Ir privalumas yra tame, kai tu didelį kamerą įsitraukia kažkur, jeigu darai gatvės fotografiją. Kam čia darai? Kokiam žurnalui? O čia įsitraukia tokį. O jis 24 milijonai pikselių. Gali fotografiją daryti 2-3 metrų. Niekam jėkis nelendi. Ir tu pasidarai, ką nori. Antras dalykas. Aš ateidavau su Nikonu į bažnyčią. Stengiasi nejudėti. Nori kunigą nufotografuoti. Jeigu dar prisitraukia šiek tiek. Galva, jeigu sujudės, bus neryškų. Neįdo. Paspaudi garsų. Buv! Ir visi atsisuka. Iš pradžių galvoju, kad kunigas nukrito iš sakyklas. Ir paskui visi tokiu žvilgsniu, kad toj mane pripjaus arba užmuš. O čia tai neįsijungi dar garsą. Iš vis fotografuo, ką nori. Ir dabar aš bet kokią tamčiausiam kampe šitą veidą vis tiek ištraukčiau, išviesinčiau. Pavyzdžiui, mano tas aparatėlis prie 100, mes kadangi čia mokintis vieni iš kitų atėjom, prie 120 ISO, 1000 prie 120. Man dar judai baltoj fotografijai net grūdą nebereik dėti. Toks mažutis mūsų kartelis prie 120 tūkstančių ISO. Ten yra padaryta nauja visiškai sistema. Aš kalbu apie Pro 2 savo. Turbūt ir Leica tą dalyką turi, nes visi sako, kad čia prototipas Leicos yra. Tik tai Leica kainuoja 10 gabalų kūnas be objektyvo. O mano kainavo nepilnus 2 be objektyvo. Bet jis toks kišeninis. Su plačiakampio objektyvu gali kišenį įsikišti. O kokybė yra nereali. Aš nesu atstovas reklamos ir nereklamuoju jokio aparato čia. Turėčiau smieną 8, kur nebuvo nieko. Metrus reikia iš akies nusistatyti. Ir va, jeigu va, su tuo draugu būtumėm negyvenamai saloje, jis dar greičiau perprastų. Pažiūrėtum, ryškumo zonos ten nėra, kampe čia yra. Ir mes vis tiek kažką padarytumėm. Viskas yra miliai galvoj. Nebrangiuose apšvietimuose, nebrangiuose kamerose, jūsų norė, jūsų norėjime, ką norit padaryti. Tik tai tame viskas yra. Ir viskas, kaip sako, Dievo rankose. Tik tos rankos jau jūsų bus. Kokią kamerą turit, tik žinokit, kaip snaiperis, jis turi saugti. Kad pataikėtų į taikinį. Ir čia jūs su tą kamerą turite negalvoti, kokia čia funkcija. Jūs turite tiesiog pasiimti, persivedėti kažką čia. Taškinis, netaškinis, bendra ekspozicija. Apie tai nereikia galvoti, reikia galvoti tik tai. O čia tuščia, čia per baltas popieris. O čia nuretušuosiu, čizo nenuretušuosiu, kadangi architektūros ten graži detalė. Tai atsitraukit, fotkinat. Nes nenurinksit, jeigu ten bus išpaišyta kažkokia freska. Jūs tiesiog jau turit pasitraukti. Niekados nereikėtų fotografuoti pastačius žmogaus va taip. Kad šitas va balkis būtų virš galvos. Nu galima šitai. Arba pačiam paeiti šoną. Nes iš pradžių jūs matysit tik veidą, o paskui pasirodys, kad jis yra neturgais arba su kažkokia gyvate. Visi tie dalykai labai stipriai veikia. Ir tai, kai jau yra įdirbis, automatiškai matai, tiesiog šokt pradedi pagal tą ar kitą vaizdą ar vaizdinį. Kaip, panašiai kaip rytų kovos menai, vieniems yra muštynės gatvės,
Kitiems yra visas gyvenimas su rytinė mankšta, su meditacija. Taip yra kažkam fotografija. Aš esu vienas iš tų. Tai yra gyvenimo būdas. Turit klausimų? Aš turiu vieną klausimą. Klausimas bus paprastas, bet tikiuosi įdomaus atsakymą. Beje, aš irgi esu Aleksandravičiūtė, bet jūs ne mano tėtis. Nepamenu tikrai. Žinau, kad neturėjau nuodėmių tokių. Klausimas būtų, kaip manot, į kokį kitą amatą fotografija yra labiausiai panaši? Nes jūsų klausantis atrodo, kad į poetą. Arba į poeziją, bet gal jūs turite kitą sąjį. Nu, aš pasakysiu taip. Būna, aš pradėjau net rašyti irgi esė, ten kažkokius tekstukus po fotografiją, bet žinot, kaip yra. Būna, kai žodis sustiprina fotografiją, būna, kad labai sumenkina. Dažniausiai parašymai žmonių, ir aš irgi labai šito bijau, kad bet koks parašymas po fotografiją gali sumenkinti fotografiją. Čia yra tokia sinergija arba koreliavimas žodžio su fotografija. Suprantat? Ir kai fotografuoji, vat, jeigu tapytojas gali žmogų nupaišyti iš atminties, rašytojas aprašyti portretą, iš čia krapštinos, jis taip darė, jis valgydavo tik rytais, keldavosi kartu su gaidžiais, taip toliau, parašyti portretą jau. Fotografas be portretuojamojo negali padaryti portretą. Čia turi būti ta sinergija. Ir kiek tu įtikinsi tą žmogų išgeneruoti savo vidų, kad jį pasivoktum akimirksniai. Tiek bus, aš nežinau. Aš kartais tų technikų pradėjau naudoti, vieniems patinka, kiti. Peikia, aš net iki grafikos nuėjau su toj fotografijai. Iš išdurnėjimo. Jis labai ir į grafiką panašiai. O matot, tai jūs sakot, ten yra į poeziją ir į rašymą. Čia aš nežinau, suprantat, dažniausiai, kai pradeda fotografuoti rašytojai, aš nevardinsiu, pavarčiu, visi bičiuliai yra. Arba tapytojai. Literatai, poetai, rašytai, įsileidžia. Jie daugiau įsivaizduojamąją priima už realų, negu yra vaizdą. Ir jiems patinka visokios dirbtinės scenos, ten dar kažkas tokio iššaukiančiai dirbtinės. Netgi gerbiamo Arvido Šliogerio peizažą. Nu, jie buvo saldus. Buvo gražu, bet tai saldus, jeigu žinai raidą fotografijoje ir kas yra padaryta. Taip turbūt kaip pat, jeigu tu kažką parašai, o, sak, čia nauja žodis. Ir mes pažiūrim, sakau, taip nemačiau. Nes labai svarbu yra turėti savo veidą. Bet kokiam mene, kad tave atpažįdų, žiūrėkit, važiuokit Prancūzijoje, Amerikoje, pamatėt iš toli plakatą, sakai, Dirgevičius. Nu, jis atpažįstamas yra. Buvos, kad pažintumėt, Šarūną savo, kad pažintumėt. Aš turbūt gedą atpažinčiau poeziją. Aš labai mėgstu poeziją. Nerealiai. Ir aš galvoju, kad iš vis mūsų Lietuva yra poetų ir rimtosios muzikos atlikėjų, kūrėjų šalis. Na, dar sakyčiau, fotografų šiek tiek. Čia taip. Kas kažkokią gėlę į fotografą daržai mes. Nes kai aš savo atsidarau, suprantat, jau čia yra kažkoks įdirbis. Aš kartais nufotografavęs jau kitą dieną į Facebooką galiu kelti reportažą, bet aišku, aš visą naktį turiu dirbti, kad sušviesinčiau, sutamsinčiau, sukarpyčiau. Ne, bet dėl to klausimo, kad žmogų pamatyta jau psichologija, tas jo akis, ten ašaras, kai reikia ar dar kažką. Kai sako, turiu tos savo klausimus, dabar mamai kojas nuslauko, dabar ten vaiką išdegantį iš. Taip. Tai jūs turite tos savo tokius. Visada tas pačius klausimus? Kaip ne, dažniausiai improvizuoju. Va dabar sudavėm, sėdėčiau ir sakyčiau, va nupaižyk man musę, va čia musę, į su savo špilkai iš plaukų priverk mane čia. Ir tu galvotum, kad turi, sakau, ne tai vietoj veri, va čia verk. Ir tu, nu dabar improvizuoju. Gerai. Ir tu, va, čia. Bet ir tokių dalykų, kur aš pastoviai sakau, jeigu aš matau, kažkas nepasiduoda, aš prieitą kartą mo muziejai, kad čia filmavo, irgi sakiau. Sakau, mylėjai, va, jeigu jau jums nebeišeina kažką, jau, o kiek užsispyręs būna koks nors, nu, ar tai, kada tai bus. Ir sako, va, mylojai,
Nusileido šventoji dvasia ar pats Kristus. Ir sako tau, bet tu tikrai matai, nors buvai netikinti, ateisti, bet matai, kad tai yra degantis krūma arba pats Kristus. Ir sako, mėloji, tu turi 3 minutės vienam klausimui, ko tu paklaustum, ko jūs paklaustumėt Kristus. Ir visi iškart pradeda galvoti. Ir fotografuok, svarbiausia tik vietoj pasisodink jį. Arba ją. O tie dalykai visados veikia stipriai. Ir labai stipriai moteris veikia dėl vaikų, su vaikais, kažkur va, praradim arba lyga nepagydam. Aš šitos kartais dažniau jau naudoju. Sakau, miršti, ką tu vaikui pasakytum, to valanda liko, ką tu palinkėtum savo vaikui mažyliui, kuris laiko tave už rankos, mama, sakau, vartėti ir tau verkia. Sakau, nu pagalvok, man sakyti nereikia, nes jie neturi man kalbėti. Sakau, aš tau ne kunigas. Ir man išpažinties nereikia, ir ne žvalgybininkas, kad aš informaciją išgaučiau. Jūs pamastykit. Ir dažniausiai verkia, bet tai normalu. O aš šiurpstu fotografuodam. O vyrams? Vyrai irgi verkia taip pat. O kurie klausimai yra tie kertiniai, jeigu moteriams apie laiką? Vyrai irgi, žinok, verkia. Sakau, miršti, žinokit, su mirtim. Ir netgi jauni žmonės, kunigai tą dalyką daro. Pas manęs tolietas labai daug kur nuotraukos yra verkiantis. Ir žymiausiai tokie vyrai, kur atrodo nepajudinti. Bet čia tikras vyriškumas ir aš nematau taurių dalykų, kai žmogus verkia. Kai silpnumo verkia vyras, man tai yra silpna. Dėl taurių dalykų kažkokių, kad kažkas išgelbė iš gaisro vaikai, tu apsiešaroji iš jo polgio, man tai yra gražu. Bet čia man. Ar turit klausimų? Mylėjai, aš suprantu, nu, atsiprašau. Kaip jūs šiaip prieinat prie žmogaus, jeigu, tarkim, žmogus yra įsitempęs, jam nepatogu, kaip jūs prieinat, kaip nuraminat? Žinot, aš ne nalginas, jokauju, prieinu savo kojom, dabar šlubuoju, šiek tiek visokių negulių atsiranda su metais, bet aš vis tiek prieinu kojom. Ir tada sakau, brangusis, kuo tu toks įsitempęs? Nu, kam tu tą kaukę, sakau, kad nors kada jis fotografuočiau? Ašgi sakiau jums, žmogus, fotografas, ypač portretistas, turi būti plepus, bet ne plepys. Nes tu turi būti savas, va, žiūri, va, dabar jinai tokia, liktai mato, kaip kažkas kyla ten į viršų. Ką tu matai, nieks nesprogo. Va, jinai juokiasi, viskas, aš spaudžiu kadrą. Ir ta šiluma yra paprastas bendravimas, nereikia nieko įsigalvoti, nereikia atrodyti geresnių ar blogesnių, tiesiog, nu, aišku, jumoro jausmą reikia turėti, turbūt dar. Aš, pavyzdžiui, Kaleginą fotografavau. Nes aš labai mėgau jo vaidmenis visus, aktorystę, taip toliau, ir aš čia fotografuoju, sakau, tėvų, tas filmas, koks fainas buvo, čia visokius mes, jiems sakau, irgi pažiūrėk, prisimink. Ir paskui sakau, žinai, o šitas pjesė mechaniniam pianinui, sakau, šūdas, atsiprašau, taip pasakiau, sakau, gavno, šūdas, sakau, čia ne filmas, o tai geriausias filmas jo visų laikų. Jokis tokios, tu ką, sako, aš galvau, kad tu visus filmus čia matėjai, kad tu supranti apie kiną, Paskui sakau, Aleksandrai Aleksandrovičiai, nu, rusiškai kalbėjau, bet sakau, suvokit, sakau, man reikėjo jūsų nuostabos. Jis jokti pradėjo. Bet jeigu jūs tą pradėsite iš pradžių, paskui galite į trobą neįleisti, žinokit. Šitą galę pasilykit visas tas provokacijas. Kad toks va. Ir žmogui užgauni ir sako, nesąmoniškai, tipo, eik iš čia lauk. Nes aš praeinu per tos visus tokius, tik, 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 tik. Nes man tas labai įdomu, parsinešu visą paletę tų jausmų. Aš kalbu, kaip aš darau. Jūs gal turite savo prieimaus. Suprantat? Visados, pavyzdžiui, žmogus kančia jaus, jeigu jūs pririšite į grandinėm ir į panagės vynis badysit, jis tikrai bus tikras, jam tikrai skaudės. Bet žodžiais, jeigu jūs pasakysit, įsivaizduok, panagiai vynis, jeigu jis niekad šito dalyko nejauti, bus labai sudėtinga dramą įspausti iš jo, arba skausmą. Arba esu sakęs tokių dalykų, sakau, įsivaizduok to vaikų cigaretį. Nu, sakau, pamatyk, sakau, kad to vaiko, sakau, atsiprašau, aš paskui atsiprašinėjau. Cigaretė į kaktą gesina. Kažkoks neklaužadas žulikas. Tas dėdas net būna gražiausio veido, koks modelis, akis va tokios. Nes jis puola muštis, jis puola gelbėti vaiką, bet jūs turit neleist kalbėti. Nes kiekvienas įsižiojęs kadras bus ne jūsų naudai iškart išmetamas.
Kiek mes čia užėmėm laiko jau? Kada mes tas nuotraukas žiūrim? Jau žiūrėti. Reikia per traukėlės ar ne? Ne, man rodos. Žiūrim fotografijas, greičiau įsiskirstysim. Čia, kur jūs atsiuntėt, pasižiūrėsim visi, aptarsim. Stipriai mes, kadangi vieša vieta ir daug žmonių, tikrai stipriai nekritikuosim, tiesiog pasikalbėsim ir tiek. Va, vieno autoriaus, rodom. O galim dabar taip prabėgti vieno autoriaus visas, o jeigu jis man pagelbės, aš būsiu labai dėkingas. Vieno autoriaus, pažiūrim dabar, o tada mes kalbėsim. Tai čia yra trys vieno autoriaus. Tos trys fotografijos, taip? Nu ką, puikia kompozicija ir juodai baltoji, ir dabar spalvą parodykit. Pavyzdžiui, netgi spalvinių atžvilgių, kas man patinka, nėra spalvų, veidas, suknelė. Čia kaip juodai balta fotografija, nes arba reikia jau mąstyti spalvotai fotografuojant. Čia vis tiek, matai, pagrindą dominantį yra veidas. Vienintelį, ką aš turbūt dar padaryčiau, tą žalią žolę po alkūnę. Aš ją nuimčiau tą šiek tiek dar žalią spalvą. Arba mestelčiau melsvos spalvos ir tada visiškai būtų niekas nebetrukdytų. Bet ir to netrukdo, kadangi ta žalia yra labai prigesinta. Nuotaikos visur yra normalios, net nesvarbu, kas žiūri į objektyvą. Čia daugiau tokia reklaminė fotografija, bet šita labai gera fotografija būtų, jeigu, dabar aš parodysiu, aš turbūt bandyčiau kadruoti ją. Tai, nenuveskit niekur jūs. Atgal. Aš turbūt va taip kadruočiau. Ir dar netgi susukčiau veidą va šitaip. Jis atsistotų tiesiai, būtų kaip su domino kaukė. Ir dar pritamsinčiau, bet čia aš dabar taip staigiai žiūriu. Nes man jau čia nebereikalinga, suprantu, čia taip gražu, tai yra, nu, tiesiog prisiminimas, sesers, mamos, ten mylimosios, nesvarbu. Bet jeigu jau aš daryčiau, aš jau laušiau šitą veidą, nes kadangi čia labai įdomu yra, va šitaip. Ir suveršiau turbūt vertikaliai, arba netgi dar palikčiau taip, kaip yra. Iš pradžių taip bandyčiau, taip, pasidaryčiau 3-4 nuotraukas, sulyginčiau, naičiau, kaip sako, išgerti arbatos, grįžčiau, pasižiūrėčiau ir sakyčiau šitą, arba šį fotografiją. Dabar sekančios autorius. Čia va daugiau tokia yra reklaminės fotografijos. O čia man būtų gal įdomiau, o šita fotografija man būtų tokia modernesnė su ta sporto. Nu, aš suprantu, aš esu koks japonas, aš nežinau, kad čia sporto rūmai. Bet čia jau yra įdomiau man. Ypač šita figūra, jinai tokia iš apačios, va, kaip sakau, nereikia iš apačios fotografuoti, bet reikia fotografuoti kartuojui. Nežinau, ar čia kadruoti reikėtų va šitą ranką, gal pjaučiau, žiūrėčiau, va, šito nebereikėtų, gal šitos rankos nebereikėtų ir žiūrėčiau, ir šį čia gal nupjaučiau, žiūrėčiau, arba dar pjaučiau, jeigu menus daryčiau, pjaučiau pusę veido, va šitaip. Suprantat, joms padovanuosit arba savo draugiam gal gražės kitas ar tą nuotrauką, bet menus daryčiau va šitaip, pjaučiau pusę veido ir va šitaip. Ir jūs turėsit labai puikų kadrą, mano supratimu. Čia yra nuotaika, čia viskas yra tvarkoje, bet, kaip sako, man visos gilio reikia. Bet puikus kadras, viskas tvarkoje. Nežinau, atsukit biškelį. Aš nežinau, kas čia yra, pavyzdžiui, jeigu jūs jau vis tiek dirbate, turit Photoshop'ą, dar kažką, čia va šitas baltas visai nereikalingas, jį galim labai lengvai nuimti. Ir labai retai, kada centrinė kompozicija pasiteisina man. Jūs iš karto išloštumėt, jeigu... Nu, jūs norit mano dar parodyti tą sagą turbūt, bet aš kirpčiau va šitaip. Net jeigu su saga, tai vis tiek kirpčiau va šitaip. Daryčiau tą auksinį pjūvį, nes yra daug nereikalingų dalykų. Bet čia aš taip daryčiau. Dar galėjo truputį šone panes šviesą, iš čia švies, ir būtų Rembrandto trikampėlis buvęs po akim. Būtų gražiau. O dabar, pavyzdžiui, jeigu turit su Photoshop, šitą reikia labai gesinti šešėlį. Čia kaip ir viskas gerai. Čia gaila nukirpti kažką, nes graži vieta. Taip, nu, kaip puikia fotografija. Šita labai gera fotografija. Čia neturiu ką pasakyti, pridurti. Būčiau pats padaręs labai džiaugčius. Jūs man primenat iš karto, aš norėsiu autorių paskui pamatyti, primenat mano mėgstamą
Fidelio Castro draugas buvo, tai pavardę prisiminti, aš turiu tokį, Rainelės fotografavo, fotografavo portretus spalvoje. Labai labai panašus portretai. Jakubetis. Pirmas dvi buvo nuotraukos labai, aš tai irgi įdomi, tik čia kažkoks truputį kadravimo, bet tai gali čia būti ir centrinė kompozicija, jeigu manęs klausėt. Kas autorius būtų spalvoto trijų nuotraukų? Stebuklas. Kaip jūs pavardė? Vainytė. Kaip? Vainytė. Kulnytė? Ne, Vainytė. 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 Reikia atsiminti pavardę. Jūs esat puiki portret, puiki, ir parodė spalvoje, geriau negu, nu, nėra geriau, blogiau negu juodai, baltą, pažiūrėkite. Pavyzdžiui, viena ta pati spalva vyrauja. Puikus portretai, puikus. Aš tokius turėčiau, džiaugčiausi. Netgi pasipūtęs vaikščiočiau. Čia viena nuotrauka, viena autoriaus, ar daugiau yra? Ai, šitą aš jau mačiau. Žinot, ten žiūrėkit, atverskit tą nuotrauką taip, kaip jinai turėtų būti. Aš žinau, kad jis taip nori eksponuoti, bet aš namuose va šitą autorių mačiau, dar kartą verskit, jau taip geriau ir va šitaip. Dabar ką aš daryčiau su šitą fotografiją? Nes aš palikčiau ją šitaip, o ne atvirkščiai, nes jūs taip ir fotografavot ją. Bet ne dėl to, nes kartais būna gerai kitaip padaryti, bet aš dabar va nukirpčiau va čia. Visiškai nereikalingas dalykas yra, iš karto pasidarys nuotrauką, psichologija yra, ten aišku, gal truputį veidą kažkokios vietos pašviesinti reikėtų, nes tas murzinumas, va, čia biškai per murziną yra. Nes man matosi iš karto dalykai. Bet va tiek nukirpčiau, šitas portretas yra tikras. Nu, tiesiog žiūri, nu, sako, aš manau, kad ir jaunas žmogus esu, pavargau, nu, fotkink. Man yra taip įdomu. Nu, kažkas tokio, bet yra tokia tikra nuostata vidinė kažkokia. Čia kita autorė. Parodykit visas nuotraukas. Čia ta pati. Trys šitos pačios. Šita galbūt, bet čia vat, suprantat, kas yra. Labai graži šviesa, labai gražus fonas. Viskas kaip būtų gerai, bet va čia nėra psichologinio jokio. Ir jauną žmogų yra sunku fotografuoti, kad psichologizmą išgautume. Bet šviesa, viskas kitkas. Ir dar aš pažiūrėčiau, aš galvoju, kad aš nukirčiau ir alkūnę va šitai. Nes jinai yra aktyvi ir jinai nereikalinga yra. Ir netgi aukočiau turbūt va, dalį čia jau pagerėtų stipriai man. Va pagal tą kauliuką kirpčiau va šitaip ir va taip. Čia jeigu laką reklamuotumėt, tai tais laikais, kai nebuvo spalvotos fotografijos, tai būtų gerai, bet vėl aš kirpčiau va šitą ranką. Jis labai aktyvi yra. Čia žurnalinė fotografija, viskas kaip ir tvarko, yra kažkokia nuotaika, viskas yra gerai. Bet man gilumo trūksta. O dabar čia kitas autorius yra, taip? Parodėjau. Čia kelios žylės. O viena. Puikus autorius gatvės fotografijos. Nu, kaip sako, reporta, kas jūs esate toks? Ar tokia? Yra čia tas žmogus? Aha, arba išėjo dabar, arba netėjo. Puikus autorius. Yra va perteikimas to jausmo, to šurmulio, to bėgimo gatvės. Čia net nenoriu kištis į tą fotografiją, čia man jinai patinka. Čia dar turim kelias. Suprantat, palikit tą vieną nuotrauką dabar. Visai nesvarbu, kad čia nėra ryškumo. Tik tai, kas yra bjauru, va čia tas žalias. Ką aš kalbėjau apie spalvą. Arba jis turit visiškai užgesinti, arba tiek užgesinti spalvas, arba juodai baltą padaryti. Bet nuotaika, atrodo, ir lūpų nėra, nieko nėra, bet aš jaučiu tą nuotaiką. Ir kartais ryškumas yra ne visai reikalingas. Ir šiuo atveju visai tas ryškumas čia netrukdo. Neryškumas. Čia prisiminimai fotografija. Čia iš Hemingvėjaus Senis ir jūra, tas senis, kai buvo dar jaunas ir jis nebeprisimina. Žinot, vaizduotė tokia neaiški. Va čia, kur. Ne, bet čia yra koncepcija jūsų, aš nesakau, kad tai yra blogai. Čia prisiminimai fotografija.
prisiminimai fotografijų. Aš nežinau, ką reikėtų padaryti. Aišku, juodai baltą pirmą eilę verščiau, iš karto išluoštų, nes visokių margumų. Ir nebijočiau to kažką sukarpyti, nes akis tai spūdingos yra tos mergičkos. Jau čia reikėtų stipriai kadruoti ir jūs galite išlaužti labai neblogą kadrą. O čia yra simbolių kalba, man jinai įdomi ta fotografija ir veidas yra tikras ir atrodo, žinot, kaip tunelio gale šviesa būtų. O čia, kaip Aleksandravičiūtė sakė, va, čia su literatūra labai, labai jau panašu, bet šita literatūra man patinka. Čia gal jūsų fotografijos? Juodai balto iš karto pagerėtų. Garantuoju. Dar yra? Geras portretas. Aš suprantu, jūs pagal kažkokį tą pjūvį visi kažkodėl viršaus. Arba aš, kaip ilgrekas, paišydavo labai ilgus veidus. Toks buvo tokio seno, ne 20 dar anksčiau amžiaus tapytojas. Tai jis paišė labai ilgais veidais žmonės. Tai o čia yra daugelis fotografų, kur palieka šitą. O man ir atrodo, kad tai teisiklinga yra. Bet jeigu pagal tą pjūvį, aš vis tiek, va tiek kirpčiau. Nu, per daug rodo, o tiek kirpčiau. O portretas puikus. Toks kažkoks liūdesys tikras ir gražus žmogus. Ir tas šešėlis, to liūdesys. Tai va, klauskite, jeigu dar turit kažką, jūs galite nesutikti, aš tik pasakiau, jūs atėjote paklausyti manęs, tai aš ir kalbu. Nes kiekvienas jūs esate asmenybė ir svarbiausia tikėti savim, pirmą eilę tikėti savim, ką jūs darot. O jeigu labai tikėsite, tikinsite kitus ir su savo naujom kompozicijom ir visiškai paneigdami visas teorijas fotografijai, svarbiausiai, žino, kaip Biblija yra, bijokit fariziejų raugo, tie, kur aiškintųjų. Kur prasakys, tik tai taip turi daryti. Nesąmonė, nusispjaukite tai. Išklausyti reikia visų, gal kažkokie jums patarimai tiks, kaip ar mano, ar tiks, ar netiks. Bet jūs bijokit tų fariziejų, aiškintojų, kad taip turi būti, čia vadovėliai taip rašo. Jūs būsit kaip vienas iš lašelės iš vandenyno, kur niekas nesiskirs. Matot, menų išmokti negali, nei aukštojai, nei viduriniai, nei pasidėti Petrą ar Joną. Čia yra iš širdies ta muzika einantis dalykas. Arba jūs ją jaučiat ir leidžiat jai laisvai tekėti. Arba jūs ją smaugat iš karto dar negimusią. Nes va taip pasakėt, gera buvo būti ar taip reikia daryti. O jūsų širdies automatiškai, nu kaip vėl yra šventam rašte. Kristus sako Marijai ir Juozapui, jūs esat mano tik gimdytojai, tėvas yra dangui. Tai va čia sielos dalykai yra. Mokintis reikia techninių dalykų, kompiuterio, didintuvo, aparatą suvokti reikia. Menų neišmoksit niekur. Menai yra jumise. Tik tiek, kiek jūs išleisit. Kiek leisit jiems va. Ta energetika išeiti į išorį. Ir menininkui nėra tiek svarbu, ką kiti pasakys. O kai jūs tikėsit, tikės ir kiti. Aš tuo esu įsitikinęs. Ir aš esu tą praėjęs. Ar turit klausimų? Kaukėti plėšikai. Žvėris. Gerai, tai ačiū Jums labai.